Kartais gyvenime skaudžiausia ne tai, ką padarai, o tai, ko niekada nepadarai. Bet už ką vis tiek esi kaltinamas. Žodžiai krenta kaip akmenys, sunkus, neteisingi, žeidžiantys. Ir tu bandai paaiškinti, bandai pasakyti savo tiesą, bet ji lyg atsitrenkia į sieną. Niekas jos negirdi. Ir tada ateina akimirkos, kai nebenori ginčytis. Tu priimi tuos kaltinimus, net jie melagingi, tik tam, kad nutildytum audrą. Kad nebekiltų dar vienas ginčas ar dar viena scena. Atrodo, kad lengviau nusilenkti, negu stovėti iki galo, kai vis tiek tavimi netiki. Bet kiek kartų galima tylėti, kiek kartų galima nešti naštą, kuri nepriklauso tau. Skaudžiausia, kai kaltinimai suardo pasitikėjimą. Kai žmogaus, kuris turėtų būti artimiausias, gauni tik nepasitikėjimo šešėlį. Jis net nebesvarsto, ar sakai tiesą. Jis jau pasirinko tavimi netikėti. Ir tada širdis plyšta, nes meilė ir draugystė negali augti ten, kur nuolat užmetamos kaltės šešėlis. Aš pavargau nešti svetimą kaltę. Pavargau būti tas, kuris nusileidžia, kad tik būtų ramybė. Nes ramybė be tiesos tai tik tyla, kuri skaudina dar labiau. Real Dreams.